Sveiki, mano brangieji. Na kągi, atėjo laikas daryti lapkričio prognozę. Prieš pereinant prie tarologinės pusės, kaip visada noriu pradėti nuo astrologinės ir mes vėlgi lapkričio mėnesį turėsime retrogradinį Merkurijų. Tai jisai pradės eiti atgal nuo lapkričio 26 dienos iki gruodžio 15 dienos. Kas sekate mane iš anksčiau, žinote, kad retrogradinis Merkurijus turi savo šešėlinio veikimo datas, jisai pradeda veikti 2 savaitėm anksčiau ir baigia veikti 2 savaitėm vėliau. Nieko naujo nepradėti nuo lapkričio 12 iki gruodžio 29 dienos. Merkurijus pas mus atsakingas už komunikaciją. Tai reiškia, kai jis eina atgal, komunikacija pas mus yra labai prasta, žmonės nesusikalba, dingsta fokusas, daug bereikalingų pykčių, nesusipratimų, planai koreguojasi, keičiasi, atsišaukia ar persikelia skrydžiai. Tad jokių būdų nieko naujo nepradėkite tuo laikotarpiu, nepasirašinėkite darbo sutarčių, nepirkite didelių pirkinių, ypatingai taip, nei būsto, nei automobilių. Apskritai nepatariu nieko pirkti, bet kadangi ateina kalėdos, taip, visi nori pasirūpinti dovanomis, tai skatinu nusipirkti kuo įmanoma daugiau visiems savo artimiesiems dovanų iki lapkričio vidurio, taip. Nes jau po lapkričio vidurio viskas, ką nusipirksite, dažniausiai, kiek mano praktika rodo, anksčiau ar vėliau žmonėms nebepatinka, jie vis tiek to nebenaudoja, taip. Blogas laikas pirkti elektroniką, elektronika labai dažnai genda, tenka atiduoti į garantinius taisymus. Nors atrodo naują dalyką nusipirkote, taip, bet vis tiek tas daiktas nėra antiek sėkmingas. Puikus metas grįžti į vietas, kuriuose buvote kažkada tais praeityje, perdaryti esamus dalykus, taip, jeigu turite savo verslą, kažkokias tai užduotis, prie kurių vis neprisėsdavote, tai puikus metas. Puikus metas keliauti į archyvą, analizuoti praeities klaidas. Ką būtinai noriu pabrėžti, jokių operacijų, jokių grožio skalpelių, jokių injekcijų. Jeigu tai gyvybės ir mirties klausimas, žinoma, keliaukite, operuokitės, taip, gydykitės, bet jeigu jūs planuojate kažką tais dėl grožio, estetikos tikslų ar apskritai dėl sveikatos, bet tos operacijos yra planuojamos iš anksto, tai atidėkite iki sausio arba pasistengkite jas atlikti iki lapkričio vidurio, taip. Kodėl taip sakau, nes gydytojo atidumas irgi dingsta, dažnai įvyksta kažkokie tais nesusikalbėjimai. Dažnai būna, kad daugiau paskaudi po operacijų, nes gydytojai ne tuos vaistus duoda, įvyksta kažkokie tais nesusipratimai, per mažas kiekis anestezijos ir gaunasi, kad žmogų operuoja, jisai jaučia viską, ką jam daro. Visokių tokių nesusipratimų gali būti, taip. Tai jeigu jau tai bus, kad operuositės, išlaikykite kuo didesnį budrumą, kuo daugiau visas detalės išanalizuokite, 15 kartų gydytojams, seselėm, visiems pakartokite, dėl ko jūs čia atėjote, kad tiesiog išvengtumėte tokių nesėkmingų kliurkų, taip. Jeigu vis dėlto eisite į naują darbą retrogradinio periodo laiku ir pasirašinėsite tuo laiku sutartį, tai darbas nebus ilgam laikotarpiui, kokiam jūs planuojate. Bus taip, kad greičiausiai vis tiek greitų metų reikės jums iš jo išeiti, kažkas bus ne taip, kaip jūs įsivaizdavote. Jums gali visos tiesos nepasakyti. Jeigu pinigų reikia, aišku, eikite į tą darbą, bet tikrai nemastykite, kad darbdavio pažadai tikrai bus įgyvendinti ir kad viskas ten rožėmis klota. Taip, turėkite kritinį mąstymą, ir būkite pasiruošę, kad greičiausiai nebus taip, kaip jie sako, taip. Neimkite paskolų, ypatingai ilgamečių paskolų, taip. Gali būti, kad neapskaičiuosite rizikos, sunku bus išmokėti paskui. Žodžiu, visi kontraktai perkeliami, taip. Ir turėkite kuo daugiau kantrybės, nes tikrai žmonės gali nusišnekėti, kažką ne taip pasakyti, jūs galite įsižeisti. Būtinai perklauskite, jeigu jums atrodo, kad žmogus tikrai jūs norėjo įžeisti, taip. Jeigu pirksite bilietus, atidžiai žiūrėkite datas. Būna, kad žmonės nusiperka tai dienai, bet ne tiem metam arba ne tam mėnesiui, arba ne tokiam kiekiu asmenų, arba prasilenkia laikai.
Jeigu keliausite kažkur, būtinai pasižiūrėkite, ar nepamiršote paso, kitų dokumentų, nes tiesiog toks didžiulis užmarštumas. Tai manau, kad visus pagrindinius dalykus pasakiau. Dar kaip visada noriu priminti, kad jūsų paspaustas patinka mygtukas po šiuo video padės mano kanalui augti, o kuo mūsų daugiau susirinks, tuo daugiau prognozių galėsite tikėtis pamatyti šiame kanale. Taipogi, jeigu žinote žmonių, kurie domisi astrologija, tarologija ir jiems būtų naudinga tai išgirsti, nepamirškite pasidalinti vaizdo įrašu ir su jais. Na ir aišku, jeigu nepatingėsite dar parašyti keletą žodžių komentaruose, tai labai mane pradžiuginsite. Visiems atrašau ir mane jūsų komentarai tik dar labiau motyvuoja. Na ir aišku, jeigu dar neužsiprenumeravote šio kanalo, tai būtinai skatinu tai padaryti, kad nepraleistumėte jums svarbių ir aktualių prognozių. Astrologijos ir tarologijos pagalba mes galime suefektyvinti savo kasdienybę taip ir padaryti kuo sėkmingesnius pasirinkimus savo gyvenime. Taip pat, kaip visada primenu, nepamirškite prognozę žiūrėti pagal 3 pozicijas – Saulės poziciją, Mėnulio ir Ascendento. Jeigu šių pozicijų dar nežinote, po šio vaizdo įrašo aprašyme rasite nuorodą į trumpą 5 minučių vaizdo įrašą, kuriame paaiškinu, kaip greitai jas susižinoti. Tuomet jau turėsite pilnai tikslų, aišku, viso mėnesio vaizdą. Tai greičiausiai viską pasakiau ir dabar mes jau galėsime keliauti prie tarologinės pusės. Žuvis. Pagrindinis įvykis žuvims 1 lapkričio savaitę. Bei vienas patarimas žuvims apie jų lapkričio mėnesį. Ką svarbu žinoti žuvims apie jų lapkritį? Na kągi žuvytės, nors pas jūs didžiųjų arkanų nematau nei vieno, bet kortos labai stipriai pasikartoja ir sako vis vieną ir tą patį. Tai tematika mėnesio jau man kaip ir aiški. Pavyzdžiui, jums iškrenta taurių 7 ir vėl taurių 7, kardų 8 ir vėl kardų 8. Žodžiu, abi savaitės, tiek 1, tiek 2, šitos šoninės kortos, tos pačios, skiriasi tik vidurinė, taip. Žodžiu, situacija čia pas jūs tokia, kad visą mėnesį nerimausite ir būsite tokioje aukos pozicijoje. Toks jausmas viskas, ko jums reikia, tai pagaliau priimti sprendimą ir žengti žingsnį, bet jums bus labai sunku. Ir pirmoji savaitė pas jūs, tas taurių 7, taurių 7 didelis kiekis pasirinkimų ir jūs nesuprantate, ką jums rinktis. Šių laikų žmogaus problema taip, anksčiau buvo vienas pasirinkimas, pasirinkai ir viskas. O šiais laikais toks didelis kiekis pasirinkimų, kad neįmanoma įsirinkti, jeigu aiškiai nesupranti savo vidinių troškimų. Tai labai svarbu išsigryninti savo vertybės ir savo troškimus, tada bus aiškiau, kur link reikia eiti. Tai tas nesugebėjimas išsirinkti jūs prives prie tokios savijautos kardų 8, kai jums atrodys, kad jūsų rankos, kojos, akys surištos, jūs negalite pajudėti ir visi kalti, tik ne aš, taip sakant, taip. Tas aukos pozicijos prisėmimas, kad aš juk nieko negaliu padaryti, ką aš galiu padaryti. Niekas šios merginos nesurišo. Ji pati save susirišo ir vaidina, kad negali žengti žingsnių. Tai čia bus problema. Tai pirmas žingsnis, jūs atsiskiriat ir gilinatės į savo vertybės, ko jūs norite iš gyvenimo. Tada, kai įsigryninsit, išsirinksite vieną pasirinkimą ir tuomet jau galėsite išsilaisvinti iš tų pančių ir judėti į priekį. Taipogi prie to paties čia jums iškrito didysis arkanas šventikas.
Dabar gali būti problema, kad, šventikas yra pas mus labai labai tradicinių pažiūrų ir jisai kiša visiems savo tas pažiūras, kad nes neužsiminėk šitą veiklą, bus gėda prieš kaimynus ir, žmogus neturėtų daryti to ar ano, taip. Ir jeigu jūs viduje giliai nežinosite savo tikrųjų troškimų, tai jūs ir patikėsite šito žmogaus sapalionėmis ir dėl to save surišite. Neleisite savo daryti to, ką jūs iš tiesų norite daryti. Tai kai iškrenta šventikas, mes jam padėkojame, dėkojame už patarimą, bet einame savo keliu tuo, kur tikrai mes norime. Taip, reikia gerbti kito žmogaus nuomonę, reikia ją išklausyti, taip, bet esmė, kad, jūsų situacijoje tai pagaliau reikia išsipančioti iš šitų būtent virvių. Taipogi šventikas, jeigu iš gerosios pusės, jeigu ne iš toksinės, tai gali būti kažkokios tai situacijos susijusios su religija, su šventikais, su tikėjimu, su Dievu ir su mokytojais, su labai išmintingais žmonėmis. Tai galbūt jūs kreipsitės į tokį žmogų pagalbos, kad, jums padėtų išsirinkti. Tai gali būti, kad ir, pavyzdžiui, jūsų pagyvenęs tėtis ar senelis, kuris, jau, pavyzdžiui, turi išminties, taip. Bet panašu, kad nelabai jums padės tas mokytojas, nes ta pati situacija pas jūs yra ir antrąją savaitę, aišku, tik kitokios iliustracijos, bet mes vėlgi turime tą patį taurių septynetą, kur mes negalime išsispręsti savo situacijos, taip, ir energija jūsų, negerai, jinai dalinasi tom 7 sritim, taip, jūs mastote, jūs nepriemate sprendimų ir jūs senkate, jūsų energetika išsenka, taip, būtent dėl to sako, kodėl Facebook įkūrėjas ar Apple įkūrėjas, pavyzdžiui, rengiasi vieną ir tą pačią spalvos maikutę ir džinsus, taip, nes kuo mes daugiau kasdieną atliekam tų pasirinkimų, tuo mes labiau išsenkam ir nebeturim energijos tikrai svarbiems pasirinkimams atlikti, taip. Tai pas jūs gaunasi, kad kuo ilgiau jūs tempsite tą taurių septynetą, tuo stipriau jūsų energija seks, kuo greičiau jums reikia pasirinkti būtent jums geriausią variantą. Ir vėlgi matot prie to paties tas pats surištas žmogus, kuris negali pajudėti, taip. O kaip jūs pajudėsite, jeigu jūs dar nepasirinkote, kuria linkme? Tik prie to paties jau antrąją savaitę prisėda kardų 9, bemiegės naktis, sukate galvoje non-stop visas šitas idėjas, niekaip negalite pasirinkti, pergyvenate, gali būti ir migrena, ir galvos skausmas, ir problemos kūno srityje, čia skausmas, taip, šioje dalyje. Greičiausiai tiesiog nepavyks užmigti, nes vis suksite galvoje šitą situaciją, taip, tiek pirmąją, tiek antrąją savaitę. Bet kaip aš ir noriu pasakyti, nieko pas jūs čia tragiško nevyksta, viskas čia vyksta tik jūsų galvoje ir tik dėl to, kad jūs nesuprantate savęs, negalite, pagaliau pasirinkti, tinkamai pasirinkti, taip, nešvaistyti laiko ir pasirinkti. Ir tuomet jums 3 savaitę iškrenta kardų 7. Kažkas gali būti su jumis neatviru, sukčiai gali atkeliauti pas jūs, taip, ar tai socialinė erdvė, ar tai kažkur realybėje, retrogradinis Merkurijus prikalbės nesąmonių, jūs patikėsite, būkite labai atsargus, taip. Prie to paties mes turime monetų 5, kai trūksta pinigų, tai gali būti sukčiai apsimes žmonėmis, kuriem reikia finansinės pagalbos, jūs ir patikėsite, o galbūt, taip apsuks aplink pirštą, kad jūs galite savo pinigų netekti. Žodžiu, labai atsargiai, taip, visada galima visų šitų situacijų išvengti, tik jūs turite, būti budrus, taip,
jūs išgirdote mano prognozę ir jūs turite rimtai pasižiūrėti tą savaitę, ar nėra aplink jūs sukčių, taip? Ir prie to paties jums dar iškrito taurių tūzas, tai labai maloni korta, maloni žinia, kuri gali jūs pradžiuginti. Tai vat labai keista gali būti, kad kažkas pasinaudos jūsų gerumu, taip? Arba pirmą pasakys kažkokį tai komplimentą, galbūt pakviesi pasimatymą, o nuėjus ten jūs suprasite, kad žmogus nepasiėmė piniginės ir nesiruošia už nieką mokėti. Kažkokia tokia labai įdomi energetika. Prie to paties dabar žiūrint, gali būti, kad čia jūs prisimsite tą aukos poziciją ir visos šitos kortos sako, kad išeitis yra. Tai dabar pradėkime nuo kardų septyneto. Originalioje kaladėje galime pamatyti, kaip vyrukas bėga su kardais. Ką šita korta sako? Kad ateina mūšis tarp dviejų stovyklų ir vyruko stovykla supranta, kad jie pralaimės. Nes tiesiog persvara, taip nelygi. Bet vyrukas nenori sutikti su šita mintimi ir jisai nusprendžia galvoti, kaip išspręsti tą situaciją už savo komforto zonos ribų. Atkeliauja naktį į priešų stovyklą, pavogė didelę dalį jų ginklų ir viskas, kitą rytą jo stovykla įgauna pranašumą. Tai reiškia, kad jeigu jūs turite šitą situaciją ir jinai, pavyzdžiui, čia tęsiasi taip, tai trečiąją savaitę jūs turite pagaliau sugalvoti, kaip įgauti pranašumą ir kaip ją išspręsti originaliai. Tuomet monetų penketas gali rodyti arba finansinės problemas, arba suprastėjusią sveikatą, arba dvasinio stuburo trūkumą, kai nėra tikėjimo jokiom stipresniem jėgom, taip? Ir šita korta sako, kad bet kokiu atveju jūs turite išdrįsti pasiprašyti pagalbos, nes yra ta pagalba, taip? Čia mes matome langus ir žmogus yra lauke ir jisai turi nueiti ten, pasibelsti ir pasiprašyti pagalbos. Tai kai iškrenta monetų penketas, svarbu nebijoti ir paprašyti tos pagalbos, jeigu jaučiate, kad jums jos reikia. Tai galbūt jūs, pavyzdžiui, čia vieni stengiatės tą savo situaciją išspręsti, jūs suprantate dabar, kad jums nesiseka, tai galbūt reikia kreiptis pagalbos pas kažką, kas galėtų jums padėti tą situaciją originaliai išspręsti, taip? Pavyzdžiui, tokiu būdu, kaip jūs net nepagalvotumėte. Ir būtent taurių tūzas tai yra puiki korta tiek jausminiam, asmeniniam dalykam, tiek kūrybiniam projektam. Apskritai tiesiog gali būti džiugi žinia, taip? Pavyzdžiui, jūs paprašėte pagalbos ir džiugi žinia, kad jūs tą pagalbą gavote. Bet labai turite, visą mėnesį toks pas jūs gaunasi aukos vaidmuo, nenorėjimas spręsti situacijos, jūs turite išspręsti ją, jūs turite bent jau išdrįsti paprašyti pagalbos, taip? Ir jūsų paskutinioji lapkričio savaitė vėlgi iškrenta tas pats kardų aštuonetas, ta būtent moteris supančiota, taip, ir jai atrodo, kad, nėra išeities. Bet prie to paties jums iškrenta dvi kortos, lazdų trejetas ir lazdų penketas. O lazdų trejetas būtent rodo, kad reikia jums žengti pirmąjį žingsnį. Negalite laukti, kol kažkas jūs išgelbės. Tai yra tas pirmasis žingsnis, kai jūs rizikuojate, jūs išeinate iš savo komforto zonos ir jūs žengiate tą žingsnį. Tai reiškia, niekas neateina galiausiai ir jūsų neišgelbėja, taip? Jūs turite pabandyti kažko tai imtis ir išspręsti tą situaciją. Ir taipogi mes dar turime lazdų penketą, kuris rodo konkurenciją arba plėšimąsi tarp skirtingų 5 sferų. Tai arba jūs turėsite konkurenciją, pavyzdžiui, savo darbo vietoje ar universitete, būtent tą 4 savaitę, taip?
Ir jums gali atrodyti, kad, aš esu nevykėlis ir aš net negaliu konkuruoti su tai žmonėmis ir man nepasiseks, o jūs tik pabandykite žengti tą žingsnį ir jūs gal pamatysite, kad jūs galite būti tuo nugalėtoju, taip? Tai vat, taipogi lazdų penketas gali būti, kad jeigu neturėsite konkurencijos, tai gali būti, kad jums asmeniškai reikės plėštis tarp daugelio sferų, taip, skirtingų. Darbas, namai, studijos. Tai irgi priklausomai nuo situacijos. Jeigu nepatinka, kad jums reikia vieniem plėšytis, pabandykite pasikreipti pagalbos į kažką tais, taip. O jeigu jums atrodo, kad jūs neturite veiklų, jūs tik ženkite pirmą žingsnį ir jūs pamatysite, kiek jums daug veiklų atsiranda, kiek jums daug iššūkių atsiranda, taip, apie kuriuos anksčiau nesusimastėte. Pagaliau pas jūs atsiranda ta lazdų energetika 4 savaitę, o lazdos pas mus yra jau realių veiksmų kortos, taip, gal ir toliau jūs jausitės, kad lygtais jūs nieko negalite padaryti, taip, bet bent jau atsiras fiziniai veiksmai, nes iki tol tai pas jūs buvo mintis, jausmai, emocijos, o nebuvo veiksmų. Tai 4 savaitę kažkas pas jūs pasikeičia, ir patarimas, kaip ir sakiau, jums iškrito, aš suklydau, patarimas jums iškrito monetų 6. Čia mes turėjome monetų 5, o čia jums iškrito monetų 6. Tai monetų 6 būtent yra apie energetikos apsikeitimą. Apie piniginės energetikos apsikeitimą dažniausiai. Jeigu norite, kad jums žmonės padėtų, pradėkite aukoti patys kitiems. Visada atrodys, kad yra per mažai pinigų jūsų piniginėje, bet jūs tik pabandykite nors šiek tiek paaukoti iš savo mažų finansų ir jūs pamatysite, kai jums reikės pagalbos, tie pinigai grįž pas jūs su kaupu. Nepamirškite energetinių mainų ir susijusių su jūsų artimaisiais. Tai yra, jeigu, negali būti, kad visi jums visada turi viską duoti, o jūs niekam nieko neduodate, taip? Jeigu kažkieno finansinė situacija geresnė, tai jūs tada turite galbūt didesnį indėlį duoti, kažkokį psichologinį ar savo laiko, taip. Jeigu jūsų finansinė situacija gera, nepamirškite būtent irgi pasidalinti su pinigais, su savo artimaisiais, taip. Nebijokite paprašyti, jeigu jums labai resta situacija ir jums reikia, taip. Bet, turi įvykti tas apsikeitimas. Negali būti, kad vienas visada duoda, o kitas visada ima, taip. Ir žiūrint iš jūsų kortų taro, kas čia vyksta, tai toks jausmas, kad jūs prisiemate aukos vaidmenį, nieko nenorite patys daryti, tik norite, kad galbūt kiti išspręstų tą situaciją, taip. Tai jūs turite pagaliau suprasti, kad jūs valdote savo likimą ir pradėti tokius pozityvius pokyčius, taip. Nepamirškite padėkoti žmonėms. Net nuo tokių elementariausių dalykų, kaip mes žiūrime vaizdo įrašus YouTube platformoje, taip, tai didžioji dalis žmonių nei pakomentuoja, nei paspaudžia patinka mygtuko, o tiem žmonėm, kurie įdeda tiek daug laiko ir pastangų, tas mygtukas, tas komentaras yra labai svarbus, taip. Tai duokite tą atgalinį ryšį. Parašykite, paspauskite patinka mygtuką, net tokie dalykai labai veikia, taip. Pasakykite komplimentą savo artimajam, pasakykite komplimentą savo kolegai. Dabar jeigu užsisakinėjate kažką tais į namus, taip, tai mesgi dabar turime tokią galimybę, kad pasirinkti, kiek arbatpinigių palikti kurjeriui, taip, ar kad ir kavinėje išgeriate kavos, suvalgote kažkokį pyragėlį, kiek arbatpinigių paliekate. Tokie dalykai, kokį jūs atgalinį ryšį duodate kitiem žmonėm. Ar jūs nusišypsote žmonėm gatvėje? Jeigu matote, kad kažkokiam žmogui reikia pagalbos, taip, ar jūs tą pagalbą suteiktumėte? Ar jeigu jūs niekas nesikreipia, tai jūs apsimetate, kad to žmogaus nematote, taip? Labai svarbios visos šitos detalės. Tai pradėkite nuo lapkričio mėnesio ir duokite tą atgalinį energetinį ryšį ir jūs pamatysite, kaip jums irgi visos situacijos sprendžiasi ir gerėja. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės žuvytės jūsų lapkričio mėnesį. Nebijokite ir išsivaduokite iš tų virvių ir būtinai,
Paanalizuokite savo vidų, ko jūs norite, ir tuomet gausite jūs tą atsakymą ir gausite suvokimą, kur link jūs turite judėti. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.